Irgi epigrafas, Polio Eluaro, tavo akis, kuriuose mūdų miegam. Tavo akis, kuriuose mūdų miegam, daugiau nieko nėra. Mano kūno tušti kambariai pripildyti tavo alsavimo. Elnės ateina atsigerti mūsų ramybės. Tavo akis, kurios man atvėrė, begalybė mano vienatvės. Mano akis, kuriuose atsispindi blausus miesto žibintai, sutemos krinta ant tavo pečių, ištirpsta pasaulis.